Sveiki, draugai. Vo, su Titančiku, su Armančiku, prie kokio gražaus ežeriuko. Matot? Ar matot? Kokia faina vieta. Nu, vietelė tiesiog pasaka. Kaip su žuvim bus, nieks nežino. Bet bent jau viečikė faina. Paturistausim čia mes normaliai porą naktelių. Gal daugiau, nežinau, priklausys nuo situacijos, kai visą laiką. Nes čia suplanuoti niekad neišeina man. Aš gaunasi arba pabūnu ilgiau, arba trumpiau. Tai, nu, pagal vietą, aš manau, kad mes čia bandysim pagauti lyną. Su karščiais čia greičiausiai nelabai paeis. Nes čia giliausia vieta, kiek žinau, 4 metrai. Nu ir dar bandysim pagauti ungurį. Tai ant nakties užmėsiu porą dugninių ant ungurių, o dieną porą plūdinių ir vieną fideriuką, pikeriuką tiksliau, užmėsiu ant bailiuko. Su plūdinėm bandysim viską. Su sliekais, dzikais, naktiniais sliekais ir kukurūzais. Kai visą laiką. O dabar einam kraustyti viską, dėliotis, ruoštis, įsimaudyt, nes kaip be būtų, rugsėjo vidurys, o orelis kaip liepos vidurys, kai visą laiką, vasara tęsisi. Ручикас įsigijo pagaliau dėklą žvejį. Meškerėm žvejybai. Opa, pavėzėkit, nitro. Šį kartą grėbiau nitro. Superinis daiktas. Nežinau, man kol kas įsigijo labai superinis. Toks fainai atrodo. Turi vieną šonę ilgą kišenę. Per visą ilgį. Du skyriai. Telpa po dvi meškerės į du skyrius. Turi trumpą skyrių dar šonę, turi dar vieną šonę ilgą skyrių, žodžiu, skyrių, vieną žodžiu, čia keturiom meškerėm, du skyriai vidui, po dvi meškerės telpa, bet čia jisai ant tiek didelis, kad čia telpa daug meškerių, o kadangi Arunčikas važiuoja žvejoti į nežinomas vietas kartais ir nežino, kokių meškerių prireiks. Tai man labai gerai, aš tada prisikraunu belenkiek meškerių ir tada jau prie vietos žiūriu, su ko žvejoti. Taip, kad superinis daiktas. Pagaliau. O tai visą laiką su tuo airono, kur turėjau, jau ten viskas, visi užtruktukai išbirėję. Daug žodžių, tikėkime šitas ilgiau laikys. Nes jau ir kaina atitinkamai didesnė, važina. Tai manau, kad gal pasiteisins. Tikėkime. Vieta kokia faina. Faina savo. Dar jeigu linų pagausim, ir jeigu gražių pagausim, tai sunkiai bus. Vaikai. Šausimės greičiutę, įtariu, kad čionai, nes reikia kuo arčiau vandens, jeigu ką. Uf, uf.
čia palapinė, daugiau kai mažas. Nu, ką tu pasakysi, machavykas? Palapinė, draugai, turi stovėti su vaizdu į jūrą. Jeigu ką. Gerai, dabar reikia susinešti likusius daiktus visus. Arčiau čionais susidėlioti viską. Nu ir kai visą laiką. Pradėsim nuo pašarų. Nu va, biškelį apsimėtėm viską čia. Arunčikas su savo naparnikais, dviem škatnikais. Va, dar nusipirkau naują kėdutę. Tokią pačią, kur turėjau. Man jinai kažkaip visai patiko. Bet šį kartą depo teko pirkti, nes daugiau nieks neturi. Na ir greičiutė, kai visą laiką viskas taip pat, lovytė ten pat, staliuks ten pat. Nu, žodžiu, viskas taip pat, tai visą laiką. Nu ir dabar ką? Ir dabar maišysim pašariukus, bet blemba vėjelis koks vrėdnas pasidarė. Ai, nu savo. Žiauriai, nežinau čia. Gal čia su plūdinėm net nepradėt? Gal čia iš karto pereiti prie pikeriukų? Nežinau. Nelabai man čia patinka vėjukas. Toks gūsis kaip papučia, tai kaži kas čia gausis tom plūdytėm. Bet su plūdytė būtų smagiau, manyčiau, a ne? Tai va. Na, pabandysiu su plūdinėm užmesti pradžiai. Žiūrėsim, kaip čia man seksis. Jeigu viskas gerai, tai gerai. Jeigu ne, tai kažką galvosim kitko. O dabar reikia užsimaišyti man pašariuką. Kad jisai biskelį pabrinktų. Nu ką, vaikiai? Normaliai paplaukėt, norit, kad ateina čia? Kuris? Stovėk. Dėsiu vienelį. Galėsiu plaukti. Nu, šiandien kibimų kaip ir nesitikiu. Tai tegul triukšmauja. Tai davai, eikit maudytis. Eik maudytis. Vaikai pasidžiaugia dar vasarą. Plaukia gyvatukai ten, kur tėvas nori linius gaudyti. Ot parazitūrė, ja? Vienėjau. Tėvas ant tiek kujovas žvejys, kad jis tiek pagaus lyną. Draugai, kažkas labai užpiko ant Arunčiko, kad Arunčikas nerodo pašarų ant kokių gaudo. Tai nusprendžiau, kad šį kartą parodysiu. O, kiek turto Arunčikas prisijėmė? Belenkiek. Dėvesėliai. Ir šį kartą bandysim vat, su šitais pašarais. Nežinau, čia matosi, gal matosi. Karas ir
Linį. Mūsų tikslas linas, tai bandysim su lino pašraits kažką čia išburti. Šitų dar aišku niekad nebandžiau. Nu, kaip kvapas. Bliam. Titanai ir mani, kur einat? Atein čia, armiai, pas mane. Nu, kvapas tai kažkoks įdomus. Medaus, sakyčiau, gal. Nu, bliam, nesuprantu, kas per kvapas. Gerai. Nesvarbu, kas čia per kvapas. Faktas tas, kad reik bandyti. Nežinau, daug nempilsiu. Neaišku, ar jisai čia patiks tas kvapas žuvim. Tai... Bičkelį, pusę pakelio linui. Nu ir pusę pakelio... Nežinau, tiek linui, tiek karosui kvapas kažkoks šiek tiek panašus, bet skiriasi, aišku. Tai... Nu, pažiūrėsim. Nu, žiūrim, kas čia gavosi per kvapas. Bliam, nieko nesuprantu. Visiškai nesuprantu, kas du kvapas. Taigi. Gerai, einam vandenuko atsinešim. Einam vandenioko atsinešim. Šaunam šiek tiek vandenioko. Daug neapilam, nes daug pašaro neturim. Turiu minį, pašaro daug turim, bet nedaug maišau. Melasos varom. Nu, melasos tai Arunčikas gali ir negailėti dabar labai jau. Ai, nors aš daugiau ir nepaėmiau. Tai vis dėlto gal reikia šiek tiek ir pagailėti. Ir aš manau, kad aš dar pabandysiu įbert va tokio va birzgaliuko. Bet aš dabar galvoju, kažkaip į bendrą katilą bert man irgi nesinori. Nes neaišku, ar bus gerai. Čia kvapas tai toks. Nu, irgi nesuprasi. Toks, sakyčiau, citrusinis. Kas čia, paukštukas? Gerai, čia paukštukas, nesinervuojam. Bet manau, kad įpilsiu. Tiek to. Tik tai tą gal nepilu, nes... Nes... Čia toks vaizdas, kad... Bus per daug. Nu viskas, dabar tegul biškelį pabrinksta. Po truputį išbrinkinsim tik kiek reikia ir pažiūrėsim. Ar čia mes dėsim dar kvapų kažkokiu ar ne? Ai, dar reikia ko įdėti, tai man atrodo džiuvėsėlių. Jo, įbersiu dar džiuvėsėlių. Šiek tiek... Gerai, čia kol brinksta, tai susidėliosiu aš meškerytės. Jo, vis dėlto biškelį įbersiu. Aš to. Čia man kažkoks blemba, apelsinai, ne apelsinai, kažkas tokio. Neįsivaizduoju, kas čia. Kažkoks citrusinis kvapas. Nu, čia bus visiška priešingybė marcipanui,
kai visi pasinešė būna ant marcipano, tai čia bus visiškai kitaip. Nu, ko dar? Kuo? Nu, to tarpu Runčikas įsitrauks savo meškerykės. O, kiek aš čia. Šešias meškerės sutalpinau. Du pikeriukai, dvi plūdinės ir dvi dugninės. Normaliai. Bet žiūrėsim, kas čia mums tiks labiau. Ar plūdinės, ar pikeriukai. Gerai, kol kas tik tais išvinioju, o paskui jau užsidėsim plūdės ir ieškosim dugno. Iš tikrųjų čia tuos, kad naujus visokius pašarus išbandyti, naujus kvapus, kad išbandyti. Blin, tai reikia važiuoti prie ežero ne dviem, trim dienom, o mažiausiai savaitį. O, tada jo. Tada gali čia eksperimentuoti. Manau, kad dėl viso pikto reikia ir čirpaką pasiruošti. Bet jo, jaučiasi pagal žmonių srautą, kad vis dėlto dar tiksliau jau ruduo. Vasara jau baigėsi. Nu, žinokit, ant tokio vėjo su plūdyčių reguliavimu biški sunkokai dabar gaunasi. Tai nežinau. Mintis labai sukasi link pikeriukų. Ar tik nereikės pikeriukus dėti, naudoti. O sutemus galbūt tada suplūdė. Nu, nežinau. Žinokit, nežinau, kaip čia gudriau daryti. Problema, kaip man nepatinka, jie atvažiuoja į naują vietą. Nieko nežinai, nei kas geriau. Nu, bet tuo pačiu ir įdomu. Tada bandai tą, bandai aną, bandai šitą. Gerai, draugai, išgerkim už tai, kad tie bandymai mum atneštų rezultatų. Į sveikatą. E, ateina čia. Abudu, davai. Titanai, ir mani, pas mane. Dar šito kranto minusas yra koks, kad saulė šviečia tiesiai į veidą. Tai nežinau. Mamanė, ką darai? Jau šitą razbainiką, kai paėmiau, tai taip ir galvojau, kad ramybės nebus. Brolį veda iš kelio, vėlėmenės eina plauk. Jo, paskui skęsta. Nepatinka man tas vėjas, man atrodo, kad tikrai reikės pikeriukus dėti. Jo, draugai, vis tik nusprendžiau, kad pabandysiu vėl kamerytę užmesti. Ir pasižiūrėti, kaip dugnas. Ar man tinkamas, ar nelabai. Nes man kas čia patinka su šita kamera, kad aš galiu užmest. 5 minutės pafilmuot.
ir įsitraukęs su flešiuku įsidėti telefoną ir pasižiūrėti, ką aš ten nufilmavau. Vat tas dalykas tai man patinka. Nu, man svarbiausia, kad ten labai daug žolių nebūtų. Ir bus viskas gerai. Man dar ką reikia ant rudens padaryti, tai pabandyti nufilmuoti žvejybą su kamerom ant plūdytės. Ant gyvos. Nu, turėtų būti fainai lydekų kibimus. Kaip lydeka čiumpa žuvelę. Dvi kameras dabar turiu. Tai dvi meškerės galiu naudoti ant živciuko. Ir būtų labai neblogai. Lauk, man atrodo, mes kameros neįjungiam. Reikia pasukti dangtelį. Vsio. Raudona lempiečka mirksi. Dega. Mėlina kažkokia. O, žalia dega. Viskas tvarkoja, žalia mirksi. Vsio. Filmuojam. Tik tai dar nežinau, kur filmuoti, kurioje vietoje. Bet turiu įtarimą, kad reikia filmuoti kažkur tais man, gal biškai per toli, arčiau, o čia. Pabandysim čia pafilmuoti. Pažiūrėsim. Jeigu bus nelabai gerai, paskui pabandysiu plūdę uždėti. Pažiūrėsim, ar nusifilmavo ar ne pradžiai taip. Jeigu ne, tada plūdytę. Ir dar ką aš noriu padaryti, kaip ir minėjau. Man reikia kažkaip ešeriukų pagauti mažiukų. Šiaip pats geriausias žipcas unguriui yra ešeriukai mažiukai. Bet jų čia nelabai yra, kaip aš matau, plotkučių va matau yra, raudelių yra, čia dar kažkokių tai, ai, nu čia irgi turbūt raudelės ir plotkutės. Prieš tai mačiau ešeriukų buvo, kai maudžiausi, dabar jau ešeriukų nebematau. Ai, vo, kur ešeriukai, blemba. Po lieptelių va pora yra. O, tie va ten tokie mažuliukai, tai šis pats gazas. Jo, man reikia, kol filmuoja, pririšti ir užmesti. Gal, sakau, pagausiu. Panašu, kad pašariukas jau kaip ir gatavas. Tai vis tik nusprendžiau, kad su plūdnėm, jeigu ir bandysiu, tai tik vakare. Dabar vis tik mėsiu pikeriukus, nes ten su tom plūdėm, tai čia vėjas papučia, jinai skrenda kur nori. Nieko gero. Tai pradžiai pikeriukai. O paskui žiūrėsim, kaip čia bus. Nu, pašariukas jau galima sakyti kaip ir gerai. Išbrinko. Nu ką, einam, bandysim, pagausim gal kokį žipčioką. Čia jeigu kas ir suplauks, tai nebent plotkutės arba raudelės. Įtariu aš taip. Gerai, žiūrėsim, ar čia bent jau sureaguos kas nors. Nu, dabar pasižiūrim, ką mes čia nufilmavom. Vandenį gero. Čia aš įtariu, kad žolių čia normaliai. Blembai, pakankamai toli mečiaugi.
Bet kai nardžiau kojytėm, tiksliau čiupinėjau dugną kojytėm, tai kažkaip nejaučiau žolių. O čia žiūriu šieno belenkiek. Tai nežinau. Šaika, ar čia man bus gerai. Gerai, einam, pažiūrėsim. Ant telefono, ką čia gero nufilmavo. Nežinau, ar jūs čia matot ar ne. Bet... Nu, yra čia tų žolių nenormaliai. Tai čia jau kaip pasiseks užmesti dugninę, taip išeina. Žodžiu, yra švarių vietų, yra ir žolėtų vietų. Bet pagal tai, kad kamera labai nusėdus palipa dugną, tai aš įtariu, kad bus nemažai dumblo blemba. Nu va čia dabar šitoj vietoj, tai matosi švaru, bet ten, kur leidosi žemyn, tai ten belenkiek žolių. Nu vienu žodžiu, nežinau. Užtat man gal ir plūdė, ten taip sunku buvo pagauti gylį. Jo, taip ir bus. Greičiausiai plūdė būdavo, tai prasme, švinukai nukrenta tai ant dugno, tai ant žolių pasikabina. Nes vieną kartą gylis, nu blemba, nes vieną kartą gylis geras, kitą kartą gylis blogas. Vėl geras, vėl blogas. Jo, čia taip ir bus. Vietom yra žolių, vietom nėra. Nu žodžiu, gaudysim čia vabanką. Bandžiau šitą dugną tikrinti, be šansų. Vienu žodžiu, visur žolės. Bet jeigu žmonės čia pagauna, nu, tai vadinasi, gal tos žolės nėra taip jau labai ir blogai. Svarbiausia, kad neįkristų jau konkrečiai žolės, kad žuvis rastų tą masalą. Bet sakau, kiek bandžiau, tai ar toli, ar arti, vien žodžiu, vien žolės vis tiek. Tai nežinau, jau bus, kai bus. Pagausim, tai pagausim, nepagausim, tai nevažiuosim daugiau. Bet esmė tokia, kad žolynas konkretus. Tai... Žiūrėsiu, gal paskui, jeigu ką, tai sistemėlės biškį kitaip padėliosiu. Gal ilgą pavadėlį, kad jisai tiesiog kabėtų ant žolių tada, jeigu ką. Tas masalas, tiesiog nežinau. O dabar tai suspombą pasišersiu. Ir mėsimės tos pikiriukus pagaliau. Nes aš nežinau, jau čia kiek laiko šiuo dodosi. Bandau visokius variantus ir su kamera tikrinu, ir su švinuku tikrinu. Ir gaunasi nieko gero, kad nerandu švaraus dugno. Gerai, bandysim šertis. Pašariukų turim. Davė ne. Tai jeigu ir nepaeis čia kažkas, bandysim kitur. O dabar bandysim. Nieko kito šaika nebelieka. Tvarysime tavo bliudelį ir pažiūrėsim, kaip čia kas. Nu jo, šitas krantas galiu pasakyti nelabai gerai. Todėl, kad labai saulutė kala. Sakyk, kievai, kaip tu be manęs? O ne? Tėtukai, sakyk, nu kaip tu be manęs? Ašgi, sakyk, turiu gaudyti tą daiktą. Belieka tikėtis, kad mūsų masalas nukris tvarkingai.
Bet blemba, blemba, šaika, aš negalvojau, kad jūs kai kurie taip stipriai sureaguosit į mano tuos video su sazanais. Tai dabar aš pagal idėją turėčiau irgi verkti, atvažiavęs į šitą vietą, kad man nieks nepasako, ant ko gaudyt, kokiu atstumu gaudyt, kur gaudyt, kaip gaudyt. Ant tiek atsirado tokių, kurie susinervino dėl to. Aš nesuprantu, blemba, iš kur tas pavydas pas jūs toksai? Nu, kai kurie normaliai reaguoja visą kitą, džiaugiasi, kad ten pagavai. Nu, kiti, tai tiesiog susinervinė. Nu, blemba, blemba, aš nesuprantu tų žmonių. Kodėl nesakai, kur pagavai? Kodėl nesakai, kokius pašarus naudoji? Oi, blin. Gal jūs rimtai, va, tie, kurie nervuojatės ir kurie ateinat pasižiūrėti mano video tik dėl informacijos, tai rimtai, gal jūs nežiūrėkit mano video. Aš jau geriau apsėsiu su mažiau žiūrovų, su mažiau peržiūrų, bet pas mane bent jau bus normalūs žiūrovai. O ne tie pavyduoliai kažkokie ten, kurie ten nervinasi, kad tu prigaudė žuvies. Aš tai nesuprantu, tokių žmonių blemba, žiaurų. Gerai, draugai, viskas, gana čia. Gana čia mums dotis. Pradedam žvejot. Pradėsiu nuo builiuko bananas ananasas. Nes man žiauriai kvapas patinka. Tai tikiuosi ir žuvim gal patiks. Nepatiks, dėsim kažką kito. O dabar bandysim tokį variantą. Bananas ananasas. Builiukų daug visokių turiu. Nu, tai gal kažką ir pritaikysim. Tikėkimės. Jo, man su ežerais tai iš tikrųjų biškį sunkokai. Nežinau. Aš vis galvoju, kad reiktų tam reikalui paskirti daugiau laiko, kad su jais įsiaiškinti, kaip čia kas. Bet niekaip nepavyksta paskirti daugiau laiko. Pabandysim, va tai va. Vienas toks variantas bus. O kitas bus biškį kitoks. O paskui, jeigu jau ten burtsim, ir taip. Visai galiosim. Sakau, svarbiausia mums, kad labai žolis nelįstų. Nu, galiu pasakyti, kol čia Runčikas susiruošė viską, įsitikrino. Tai realiai jau vėjas ir praėjo. Tanai, nevalgytų mano malką. Gerai, ant antros miškirės mes, man atrodo, dėsim kakarūzus ir naktinis lieka. Nors ne, draugai, apsigalvojau. Dėsiu ant abiejų kablių kol kas kukurūzus. Tiek ant vieno, tiek ant kito. O slieką naktinį galbūt dėsiu biškį vėliau. Ta prasme link vakaro. A dabar dėsiu kukurūzus. Tiek ant vieno kablio, tiek ant kito. A va čia žiūrovas netoli gaudo. Nu, ką jūs savo galvojat, šaika? Žiūrovas ištraukė jau karšiuką 2 kg beveik, 1,9 su kapeiku. Va tai va. Taip, kad šaika, nepavydėkit jūs man, kad aš tiek kartais pagaunu.
Yra kas ir pagauna ir už mane daugiau. Nu, bet faktas tas, kad tie jau nebežiūri, kurie pavydė. Jau panašu, kad lieka tik tai tie, kurie žiūri tik dėl to, kad įdomu žiūrėti, o ne dėl to, kad informacijos kažkokios tai išgauti. Nežinau, nežiūriu nei vieno youtuberisto, ar kaip čia juos pavadinti, tiksliau mūsų, tie, kurie filmuoja, vien tik tam, kad sužinoti, kur, ant ko, kaip, su kuo, tikrai dėl to, vien tik dėl to nežiūriu. Ir kas įdomiausia, kad kai aš mažai žuvies pagaunu, žiūrovų daugiau, negu kai aš daug pagaunu žuvies. Ant tiek hebra susinervina, kad jau žiūrėti nebegali. Blemba, nu žiaurus, kai kurie jūs esat, žiaurus. Nu, eit pažiūrėt, gal dar ukleikų prilindo. Bet blemba jas kaip staigi įlentė, pačiumpamas tą masalą ir vėl bėga iš ten. Nu, pabandom, bet čia kas durniausia, kad greit nepavyks ištraukti to sieto. Ot, kas yra negerai. Nu, buvo, keletą vis tiek pavyko pagauti. Nu, tikėkimės pasiteisins. Tas mailiukas mum, jeigu ką. Jo, jas tik čiumpa ir bėga. Nu, bent jau vieta žiauriai faina. Ir to jau gerai. A ne? Armūtė. Nu, kaip tau čia patinka? Ką? Armašička. Ar patinka tau čia? Tėvui tai kažkaip nelabai. Bet jeigu tėvui nelabai patinka, tai gal bus ir gerai. Gal paeis vis dėlto. Nežinau. Pradžiai iš kaip ir patiko labai, bet paskui, kai įsiaiškinau, kas per dugnas, tai man jau nebelabai patinka. Kažkaip aplamai man ežerai nebelabai patinka. Upė man labiau patinka. Su ežerais biški kitaip viskas. Išėjom šaiką su Armančiku pavyzdėt malkų. Na, ką jūs savo galvojat? Miškas, o malkų nėra. A, tai labai. Būna ir taip. Kuo giliau į mišką, tuo mažiau malkų. Titančikas namus saugoja. A, mes su Armančiku pasivaikščiot išėjom. Ai, va čia aš važiavau tiksliai. Jo. Čiagi, man atrodo, ta vieta, kur jungiasi du ežerai vien šalia kito. Nu, nesijungia, bet ta prasme, kad jie vien šalia kito. Ir iki čia mes buvom davažiavę. Bet geras, iki čia aš davažiavau, o toliau ir nenuvažiavau. Nes anų vietų aš kaip ir nebuvau radęs. Tik šitas. Ar ne, ar aš čia klystu. Gal aš čia maišau kažką? Nežinau. Aš
Nu, man atrodo, kad aš čia buvau. Gal ir nebuvau. Nu, kas čia gero. Palauk, čia gal apšiai kitas ežeras. Čia gal net tas pats. Nežinau aš. Nu, toks jisai nieko atrodo. Vanduo tik tai biški toks. Nu, ne, nėra kad labai durpingas, bet šiek tiek durpingas. Einam, armi čia pažiūrėt dar. Ar čia tas ežeras, ar čia kitas, aš nieko nesuprantu. Nu, žinokit, pasivaikščiojom. Panašu, kad ne tik žuvies, bet ir malkų čia nėra irgi. Nu jo. Tai bandysimės sukapoti šitas, kur čia radom. Paleisimės jas ant malkų, jeigu ką. Ane? Kiši savo straublį pastovi. Nori gauti per nosį? O, iš vienos kaladės kiek malkų. Prašau, kiek malkų. Oba, piptelėjo vėl. Kažką hebrytę turiu. Tik dar nežinau ką. Nu, kad nelynas, tai tikrai greičiausiai kokia nors raudelė tokia didesnė. Ar gali būti lynas? Nu, nieko savo čia duoda biškį vaizdų. Ai, tu savo. Gali būti taip, kad rimtai čiūžė gal lynas, jie. Ai, jis tu savo. Pagal tai, kaip iš čia duodasi, tai žinokit, panašu į tai, kad lynas. Nu, geras. Aš sakiau, kad jeigu arunčiukui nuojauta bloga, vadinasi kažkas bus. Ai, tu savo. Geras. Jo, šaika, lynas. Afigiai. Tai kai aš čia, jie. Jo, eik, tai savo. Kai čia duoda vaizdų? Nu, geras. Varunčiukas, ne, bloga vieta, nieko nepagausiu. Va, tai va. Ar kas čia, nieko nesuprantu. Kol kas tai šiandien matau, kas per žuvis. Bet kad jinai didelė, tai faktas. Blembaučiukai, kaip jinai čia duodasi. Aiktus. Normaliai. Vai, tu arunčikas. Va, dabar tai pas arunčiką nuotaik atsirado. Normaliai, bet tai kokie sukūrėjai šaika jūs. Ką aš žinau, žinokit, sukūrėjai belin kokio dydžio. Kas čia per žuvinas, aš nematau. Niekaip nežiūriu, kas čia per žuvis. Dabar dar žolės pastrygo. Jo, majo.
pasibaidę. Ai, tūsa. Bet tikrai jinai čia duoda vaizdų, jie. Normaliai. Bet čia tik tylinas gali būti, aš jo dar nematau kas. Vis dar nematau, kas per žuvis. Lynas, hebra, bet tai kokio dydžio? Eik tu sau. Apie pusantro, tai tik drąsiai, jeigu nedaugiau. Jo, majo. Va čia tai linukas. Eik tu sau, šaika. Blamba. Aš jau galvojau, kad bus batai. Apsirikau, pasirodo, jei niekur nevažiuosim, pasiliekam čia. Eik tu sau, kokiu dydžiu lyną runčikas pagavo. Blamba, va čia tai geras. Ant boiliuko, bant. Va tai va. Yes. Armačka, pavyzdėk, ant boiliuko, runčikas kokį lyną iššovė. Aš jaučiu to ir antrą meškerę pasidarysiu tą patį variantą. Eina sau. Kokio didumo. Blamba. Belen kokio dydžio. Nu, kai visą laiką runčikas, aišku, hebra dadės biškelį. Nu, ką daryt? Bet pusantrinis tai drąsiai turėtų būti. Ai, nu sau. Va tai va. Pavyzėkit. Arunčikas lyną pagavo. Blamba, blamba. Nu ko jau nesitikėjau, tai tikrai nesitikėjau. Gerulis, kokio gerumo. Hū, jėga. Va tai va. Anuka pas arunčiką į čerpoką. Greitai. Linčikas eina. Bet tai kokio didumo pagavom. Ar maš ką, tu matėjai? Tėtukas įsigė. Bet tai kibimukas, aš taip ir galvoju, arba lynas, arba kažkokia nedidka žuvis. Nes taip link ir vėl baigė. Vėl pim, ir paskui tik mūkti užlenkė. Yes. O aš sakiau, prašyvo vietą, liuks vietą, šaika, viskas gerai. Karočia, žinot, ant ko paėmė? Ant tigrinio riešuto skonio boiliuko. Super duper. Va tai va. Arunčikas jau buvo nusivylęs, kad nieko nepagaus. Bats tik tai ir yra. Hū, jėga. Nu ką, panašu, kad viskas pasiteisina. Pašariuks pasiteisina, boiliukas pasiteisina. Su boiliuku dar viskas gerai. Tai manau, kad mes jo nekeisim. Tik tai aš galvoju, kad man atrodo, aš ir kitą meškerę iš karosų žudiko perdarysiu į šitą. Taip galvočiau, kad taip reikia man padaryti. Va tai va, o aš jau galvoju, kad nieko nebus, va tau ir nebus. Vadinasi, jeigu yra, tai bus ir dar. Nu, blamba, blamba. Pasarunčika laivės, pilnos kelnės. Блямба, комарика и усяга, и у реки шок пил, и нормалец не трубы. Ну как мам потико.
Bet van kukurūzų žudiko, tai ant kukurūzų. Blemba, ant kukurūzų žudiko, normaliai aš čia pasakiau. Bet van karosų žudiko, ant kukurūzų tai neima. Nenori kažkaip tai. Todėl galvoju, kad reiktų man persidaryti ir kitą meškerę. Gerai, nieko nebus. Reikia traukti žuvytę ir dėti ant kabliuko žuvytę. Ir bandyti pagauti dar ungurį prie to pačio. Bet kamarikai kaip duoda. Reikia eiti nusipurkšt. Blemba, nu. Mickey Mouse'ai, per jūs tėvas kliuvą mazino. Vėl ant boiliuko buvo kibimas. Ai. Gerai, pabandysim ant gyvos žuvėlės, mažytės. Raudelė čia ar plotkutė, nežinau. Kažkas iš tų. Pabandysiu aš tą užmest. Ir manau, kad reikia dar kitą meškerį irgi pernesti. Jo, su sliekais vat yra ta problemėlė, kad juos nukapoja. Belenkas. Na, bendrai šitie tai dar nelabai nukapoti. Dar baika. Ir manau, kad mes juos švystelsim dar atgal. Kai jau sutems, tada pabandysim uždėti žipčiuką. Manyčiai taip reikia daryti. Nu bet ką turunčiukas lyną pagaus. Ai. Džiaugsmo pilnas kelnes. Nu dar pabandysiu dar žipčiuką kažkokią pagauti. Nes toks vaizdas, kad viskas įsilaksta. Ir jeigu daugiau neteis, tai titanai ir manį niekur neina. Jeigu daugiau neteis, tai trauksim lauk tą inkliuką. Kad jis ten nesimakalotų, visio. Gerai, dabar einu perišu sistemą. Ir nors iš tikrųjų tai nežinau, gal neperišinė. Blemba, pot neapsisprendžiu. Nors iš tikrųjų tai reikėtų. Nes nu visiškai jokio kliavuko ant kukurūzų nėra. Nebent dar bandyti slieką dėti. Irgi variantas. Ne, bendrai gal vis dėlto neperišinėsiu. Paliksiu dar kol kas, paskui žiūrėsiu. Nu viskas, draugai. Pats laikas uždėti laužiuką. Uždėti laužiuką ir uždėti švieselę. Ant meškerykių. Kad būtų gražiau ir jaukiau. Ir matytųsi kibimukas. Jeigu ką.
Ar maška tai kaip nežinau. Kaip koks mažas prielipa, kaip mama. Kur tėvas ten ir jisai iš paskos varo. Ar maniau, kas yra? Tu kaip mamukas, bijai būti vienas, ane? Ar tau įdomu, kur tėvas visą laiką eina? Tariu, kad tau įdomu, kur tėtukas vaikšto, ne? Kur tu galvoji, jisai gali eiti? Niekur jis neina, toli neina. Visur arti vaikšto. Nu va. Užsikursim šašlaikinę. Pasikepsim mėsytės skanios. Manau, kad ir bulvyčių pakepsiu aš. Namuose pabandžiau folgoj per pusę perpėjęs bulvykės ant grotelių. Ką tu? Fuk tik tai. Išsikepė kaip poga. Tai manau, kad ir čia mes tą patį padarysim. Manau, kad bus gerai. Oba, kas čia? Kai žuvykėt palei tą vietą, kur aš šėriau įsivertę. Normaliai. Šai, tu savo. Jau, duomu kas tik tai. Bet jei? Barbaška. Barbaška. Taip, biškelį šviesos įjungiau. Nežinau, ar čia bus koks tolkas iš to, ar ne? Bet tai vakarėlis koksai. Ką žinau. Vasara tokio oro ne visą laiką būna. Blamba, blamba. Šiltas svarbiausia. Vėjo nulis. Rasos kol kas nesijaučia, kad kristų. Bet aišku, dar anksti, dar 10 valandų nėra. Žodžiu, pasaka, pasaka oras. Na, aišku, tėvas tik paklojo, iš karto būdo aborigenai. Mamanička, taigi čia tėvas gulis. Kur tu čia derini, vaikas, ant pagalvės? Ar mušačka? Nu, tai ką čia darysi? Vaikas, tai ką čia darysi? Tėvui vietos ir neliko, ne? Tai kur aš mėgosiu, mašinai? Mamūnočka, ką? Kur tėtis mėgosiu? Tėvai, nepergyvenk, visi tilpsim. Nu ką, žiūrovai, viskas. Einu aš mėgot. Jau po 12, pusė pirmos, man atrodo. Vienas žodžiu. Nu ką, šiandien atvažiavus vienas lynas ir šia. Daugiau kaip ir nieko. Nu, aišku, dar raudelė ten, dar keletas kaimukų.
ant ungurių užmesta sliekai, buvo kojytė, dabar ant pačio galo uždėjau du ešeriukus. Ant vienos miškirės ir ant kitos. Tai žiūrėsim per naktį, ar užkyps kas nors ar ne. O dabar viskas, varau miegot. Tikiuosi, rytoj anksti gal atsikelsiu. Iki šaika. Kas tai biški visokas. O kaip visada mes pamiegam normaliai. Labas rytas, draugai. Kągi, prausiamės ir tikrinam meškerytės. Tai žiūrėjau, vieną atsipalaidavus, kitą irgi atsipalaidavus. Visas atsipalaidavęs. Turi būtent žuvytės atsipalaidavus. Pasidarėm kavytės, gal ir prabūsim kaip nors. Dieną patį maudysi, mane vaikai. Opa. Žiūriu, ką mes čia turim. Oho, kaip dodasi. Dodasi tai normaliai. Negi linas. Na, aišku, tai visuoji tai žolės linas. Na, čia reikia. Kodė, kaip sunkiai linas. Ne, tikrai. Pažiūrėjau, kalnas prieina. Я че? Кащи, кащи? А кащи нет, не сижу. Шайка, белый линос. Ай, писал. Ямба, яра. Да ты как еще щитас тип ленгвей отеё? Ант ногти не слегка бант. Ир седи. Bet tai šitas kaip lengvai išėjo. Pradžiai dar davėsi. Va. Ir dabar dar davėsi. Vaikai, vaikai, vaikai. Glemba, sulaužė tėvas meškerį per jūs. Pasirauk. Ir sulūžo. Kuri čia dalis sulūžo? Glemba. Ne ta dalis sulūžo, kuri man reikalinga. Armanė, nu tu gali pasitraukti. Daug man žuvį ištrauk, nu. Armė, eik į šoną pagaliau.
O. Šiaip ne taip. Sulaužė meškerę, bet žuvį vis tiek ištraukėm. Eina savo. Ant naktinės lieko lynas. Pant. Su nuostoliais, bet žuvį ištraukėm. Armaška, tu biškį nusiramink. O šakelą. Iš ryto dar vienas linukas. Bant. Ir sėdi. Šitas, aišku, ne dickas. Link. 700 gramų. Nu, bet tai blembu vaikai per jūs meškerį tėvą sulaužė. Jumai. Nebegaliu. Subėgo kaip laukiniai. Abūdų. Bet tai kibimukas toksai, eik tu savo. Net nepagalvojau, kad linas. Tikrai galvojau, kad halatirkė kokia nors duoda ten dubasina. Nu ką dabar. Pas mus dar yra vienas. Drenano fideriukas. Ir reikia viską perdaryti dabar. Nuo to ant to perrišt. Bet blemba ten valas plonu. Reikia pažiūrėti, gal aš pintuko turiu. Tai va, šaika, su nuostoliais. Miškerytė lūžo. Ai, ai, kaip negerai. Ai, ai. Nu, bet kadangi valžanka, tai velniai jos nematė. Tos valžankos. Lūžo, tai lūžo, ką dabar. Nu, bandys ir runčikas ant drenano gaudyt. Pažiūrėsim. Kaip čia bus. Apaeis, ar nepaeis. Bet va, ankaros už žudiko paėmė. O, nu fainai, fainai, va čia tai rudenėlis. E, tu, murzilka, visą tėvą išpulvinai. Jo, majo. Na jau šitas parazitas. Mamaniuk, taigi tėvas filmuojasi. A tu murzini mane. Kaip aš atrodysiu prie žiūrovų? Jis paskui murzius. Nu. Gal galų galėsiu eiti pasidaryti su mušteka, o tai... Blemba, valgyt noriu, kavos noriu, nėra kada. Linai aina kaip iš pat rankos. Va, tai va šaika. Aš taip ir galvojau, kad tai bus. Jeigu jau arunčikas pas arunčiką bloga nuojauta ir bloga nuotaika, atvažiavus į vietą, kažkas į naują vietą, tai jau žinau, kad bus kliovas. O jeigu atvara ir taip atrodo, kad čia toj pavarysiu, tai žinau, kad kliovo nebus. Manau, draugai, kad ir šiandien reikia mums išgerti sveikatą. Išgerkim už tai, draugai, kad šiandien paeitų mums dar geriau negu vakar. Sveikatą. A, būt gerai. Turi būt gerai. Ir разбойники, ką daro? Пошел, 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 кивучи. Блин. Дома, как забор. Как линчика, как не линчика. Да и ты читок мешки рез не лаужим. Все, успенка. Бля, мы додос, ты клик-то линос, не тубел.
Ką čia, mes dar tempėm kitą meškerį? Jo, man jo. Vėlas žinas, aik tu savo. Ne, nušaikai, geras, ką? Dar kitą meškerį atsitinkam. Arma, apsiramink. Eik tu šia. Bandiuga tu. Vėlas vėl vyną pagavo. O vėlas naktinės lieko. Ir vėl vėlas susipliončino. Normaliai. Lieko tu atsipliončiasi. Kažkaip tu. Manyčiau. Vaikai, tik kad tėvas išgėrė sveikatą. Dar vienas. Arma, apsirmink. Pažvežėk. Matai? Matai, tėvas ką pagavo. Nu, žuvį pagavo. Hebrytė, nepatikėsit. Trečias. Aina kaip iš patrankos. Aišku, šitie mažesni už vakarykštį. Bet... Pažiūrėsim, kiek čia metu prigaudys. Pavyzėsim, pavyzėsim. Nu super! Labai patinka, kad susipliončinau. Ir čia dabar išgaruojama būdų iš čia. Greitai.